Ашу роща сурово, петни уж гясо, проти лугузнес. Есу дина, аш амжа на угнес, петни уж гяс, йоду уж гнес. Есу дина, ино аш у диною, аш че гимел, есу ир гивено. Лугуз есу лютубушко артою, де горижерю, daugeliu dienų, gimtųjų sodybų ir plačių kelių, neužgesinamų žiburėlių. Konkursą pradėti kviečiame penktos klasės mokinius, jie atliks lietuvių liaudies dainą Mes lietuvaičiai, o komponuoja muzikos mokytoja Daiva Stauskienė. Atsimušė jo balselis ir mergelė.
Podloja, a este rădăcina veciului. Eu sunt pasmeniara, dar nu care-i o-i-o.
Lietuvą, Tomana Timoja, antras PG klasės klasės. Trečios gimnazijos klasės mokiniai. Jie konkursui paruošė dainą Tėvynė, dainų rektorė. Šiandieną tu laisva, tėvynė mylima, ir laisvės džiugiasi, brangiausia man esi. Kviečiame ketvirtos A gimnazijos klasės mokinius Justiną Miliūtę ir Aivarą Čiurlionį atlikti savo konkursinę dainą, tai teka saulė. Big.
Para que el libro tenga, quiero tener.